Ukrainos gynybos ministerija dėl karo perima kelių strateginės reikšmės, tarp jų ir energetikos bendrovių kontrolę. Jos gamina produktus, kurie kritiškai svarbus gynybos ir ginkluotojų pajėgų reikmėms. Ukraina patvirtino, kad šiandien šalį pasiekė naujos oro gynybos sistemos, padėsiančios užtikrinti kritinių objektų apsaugą. Lietuva Taivano sostinėje atidarė prekybos atstovybę, o Lietuvoje pirmoji Taivano investicija pusketvirto milijono į lazerių startuolį. Algirdas Stončaitis, dirbdamas kancleriu, gavo leidimą dirbti su slapta informacija, nors atsisakė tikrintis melo detektoriumi. Vidurio kadencijos rinkimų išvakarėse apklausos rodo, kad Amerikoje galios pusiausvyra gali pasikeisti respublikonų naudai. Abiejų partijų rinkėjai sutinka, kad demokratija pavojuje, bet pavojų mato priešingoje pusėje. Labas vakaras, aš Jovita Vitkauskė, eteryje Panorama. Ukraina patvirtino, kad ją pasiekė dalis vakarų žadėtų oro gynybos sistemų, tarp jų ir priešlėktuvinės baterijos NASAMS. Jos turėtų padėti užtikrinti kritinės infrastruktūros apsaugą Rusijai ir toliau greunant Ukrainos energetikos objektus. Dėl itin rimtų elektros tiekimo trikdžių gyventojus perspėjo ir Kyjivo meras, teigiantis, kad šie turėtų būti pasiruošę evakuacijai, jei tiekimas nutrūktų visiškai. Pastarąją parą elektra buvo dingusi ir okupuotoje Chersono srityje. Kremliaus statytiniai dėl to kaltina Ukrainą, šios pajėgoms artinantis prie regiono sostinės. Kyjivas sako, kad okupantų pajėgos plėšia civilių namus ir ukrainiečių kariams ruošia pasalą. 6 valandos vakaro, o 3 milijonus gyventojų turinti sostinė skendi tamsoje. Bet dauguma gyventojų jau priprato. Kaip ir kitur, Kyjeve elektros tiekimas išjungiamas pagal grafiką. Tad viename sostinės rajonų gyvenantiems Irinai ir Ihoriui tai pernelyg didelių nepatogumų nesukelia. Gaminu maistą, kuriam nereikia šaldytuvo, išviriau daržovių. Labai mėgstame daržoves, bulves, morkas, kopūstus ir burokelius. Pora sako, per 8 karo mėnesius buvę ir blogiau. Dabar labiausiai reikia valios ir solidarumo. Bijoti jau per vėlu. Dabar reikia daryti viską, kad tokiomis sąlygomis gyvenimas būtų kuo normalesnis. Privalome kitiems padėti kiek įmanoma labiau. Vis dėlto valdžia netmeta, kad ir iš dalies ramus gyvenimas Kyjive gali tapti nepakeliamas, jei dėl Rusijos atakų prieš energetikos infrastruktūrą elektros tiekimas nutrūktų visiškai. Sostinės meras sako, kad tokiu atveju gyventojams gali tekti evakuotis. Valstybės ir kiekvieno mūsų ateitis priklauso nuo to, kaip būsime pasirengę įvairioms situacijoms ir kaip prieš jas atsilaikysime. Taigi privalome būti pasirengę. Ukrainos gynybos ministerija šiandien patvirtino pagal per karo padėtį galiojančius įstatymus, perėmusi 5 strateginės reikšmės kompanijų kontrolę. Tarp jų variklių gamintoja Motorsich, transformatorius gaminanti Zaporiž transformator, dujų ir naftos kompanija Ukrnafta. Jos gamina produktus, kurie kritiškai svarbus gynybos ir ginkluotųjų pajėgų reikmėms, kaip ir energetikos sektoriui. Rusijai atakuojant elektros pastotes iranietiškais dronais, Volodymyras Zelenskis sako vakarų partneriams pabrėžintis būtinybę spaudimą didinti ne tik Maskvai, bet ir Teheranui. Irano režimas padeda Rusijai prailginti šį karą, prailginti poveikį pasauliui. Jei Iranas ginklų agresorių netiektų, šiuo metu būtume arčiau taikos. O gynybos ministras džiaugiasi šiandien šalį pasiekusiomis naujomis oro gynybos baterijomis, tarp jų ir norvegiškomis NASAMS, padėsiančiomis užtikrinti kritinių objektų apsaugą. Bet elektros trikdžiai ne tik Ukrainos kontroliuojamose teritorijose. Pirmą kartą nuo invazijos pradžios tiekimas nutrūko ir okupuotame Chersone. Kremliui pavaldus statytinis šiandien dar kartą paraginęs gyventojus evakuotis dėl trikdžių kaltina ukrainiečių diversantus. Šiuo metu Chersono srityje žengiame į labai sudėtingą laikotarpį. Rusija skelbia, esą ir kariai iš vakarinio Dnipro kranto keliasi į rytinį. Rusai bėga į kitą upės pusę, nes bijo būti sutriuškinti mūsų kariuomenės. Ir anot liudininkų plėšia civilių gyventojų paliktus tuščius butus.
Bet lemiamam mūšiai besirengiantys ukrainiečių daliniai sako netikintys, kad tiek strateginė, tiek simbolinė reikšmė turinti miestą priešas pasirengęs atiduoti be kovos. Ir netmeta, kad kariai persirengę civilių drabužiais rengia pasalą. Visi čia taip kalba, bet mes nė trupučio neatsipalaidavę. Tai netiesa. Jie su šiuo miestu reikalų dar nebaigė. Rusijos žiniasklaida Ukraina kaltina savaitgalį apšaudžius Chersono srityje esančią naujosios Kachovkos užtvanką. Tačiau Kijevas anksčiau yra perspėjęs, kad strateginės reikšmės objektą Maskva gali bandyti susprogdinti pati, kad regione sukeltų potvinį. Seimo antikorupcijos komisijos pirmininkui Algirdui Stončaičiui tenka aiškintis, ar teisingai gavo leidimą dirbti su slapta informacija. Naujienų portalo 15 min duomenimis Stončaitis leidimą gavo, nors atsisakė tikrintis melo detektoriumi. O toks atsisakymas beveik automatiškai reiškia, kad valstybės saugumo departamento išvada nebus palanki. Pats politikas teigia, kad melo detektoriumi tikrintis jam nebuvo siūlyta. Seimo nacionalinio saugumo ir gynybos komitetas žada aiškinti situaciją. Seimo antikorupcijos komisijos pirmininkas Algirdas Stončaitis iki išrinkimo į Seimą Sauliaus Skvernelio vyriausybėje dirbo kancleriu. Kad galėtų eiti šias pareigas, turėjo gauti leidimą dirbti su slapta informacija. 5 metus galiojančiam leidimui 2019 metais pasibaigus jis kreipėsi į saugumo departamentą, kuris vertina, ar tokį leidimą asmuo gali gauti. 15 min atlikto tyrimo duomenimis procedūra nebuvo sklandi. Mūsų duomenimis ponui Stončaičiui tos procedūros metu kilus abejonių dėl jo kai kurių veiksmų, ryšių, galimai nederamų ar neskaidrių, taip sakyčiau, ar ten tam tikrų klausimų dėl naudos siekimo savo, tarkim, ar ne. Jis iškviestas papildomam pokalbiui ir buvo pasiūlyta tikrintis poligrafu. Poligrafas – melo detektorius. Jis gali būti naudojamas, jei kyla abejonių dėl leidimo siekiančio asmens atsakymų. 15 minčiniomis Stončaitis poligrafu tikrintis atsisakė. Tačiau politikas sako, kad niekas jam to nesiūlė. Yra aibė kitų įstatymų numatytų procedūrų. O jeigu nesąžiningi, manau, buvę darbuotojai tie, kurie galbūt tas kruopelytės arba nuotrupas, o ne vientis informacija pateikinėja masinės informacijos priemonė, aišku, kad tai yra neteisėta, bet tai yra jų problemos. Atsisakymas tikrintis poligrafu ir įstatyme yra numatyta ta nuostata, jisai paprastai nusveria į neigiamo vertinimo pusę, kas reiškia, kad rekomenduojama neišduoti leidimo dirbti su slapta informacija. Pasak portalo, nors saugumo departamento išvada galėjo būti neigiama, leidimas Stončaitis gavo, jis galioja iki šiol. Nereikia net tokių hipotezių kelt. Jeigu būtų neigiama išvada, nieks niekada jokių leidimų niekam nebūtų išdavę. Sprendimas ar išduoti leidimą teoriškai gali skirtis nuo saugumo departamento išvados, nes galutinį žodį turi prašančių asmens vadovas. Vyriausybės kanclerio atveju vadovas premjeras. LRT Skvernelis situacijos nekomentavo. Tai viskas atsakyta straipsnė, jeigu skaitė vieną atsakymą, yra sudėti. Aš jau viską, ką norėjau pasakyti, pasakiau poniai Damulytei tuo klausimu. Viskas. Damulytė sakė, kad Stončaičio leidimas išduotas nustatyta tvarka ir šiame procese ministras pirmininkas nedalyvauja. Mūsų žiniomis tą sprendimą priėmė ponas Saulius Skvernelis. Nacionalinio saugumo ir gynybos komitetui klausimų dar kyla. Prašys saugumo departamento atsakymų. Klausimų tikrai kelia ir mes prašysim VSD paaiškinti situaciją ir sudėti iškelius ant jį. Buvo taip ar ne? O komiteto vicepirmininkas sako, kad paaiškinti situaciją turėtų pats Stončaitis. Kada pasirodo tokia informacija, reikalingas aiškumas, reikia išgirsti abi pusės. Tai šiaip kolegai, aš tik tai nuoširdžiai patarčiau, kad pats imtųsi iniciatyvos ir paaiškintų, kaip viskas buvo, ar tai tiesa ar melas. Saugumo departamentas sako, kad yra daugiau nei 20 sąlygų, kurias turi atitikti asmuo norintis gauti leidimą. Tikrinimo tikslas – nustatyti, ar asmeniui gali būti patikėta slapta informacija, ar jis patikimas ir lojalus Lietuvos valstybei. Lietuva atidarė prekybos atstovybę Taivano sostinėje Taipėjuje. Ekonomikos ir inovacijų ministrės teigimu tai ne diplomatiniai, o ekonominiai ryšiai. Atstovybės atidarymas sutapo su pirmosiomis specialiai Vidurio ir Rytų Europoje įkurto Taivano fondo investicijomis Lietuvoje. Pirmoji taivaniečių fondo investicija Lietuvoje. –
praėjus kone metams nuo fondo įsteigimo. Norėtume bendradarbiauti su lietuviškomis lazerių bendrovėmis, padėti joms augti globalioje rinkoje, nes taivaniečių kompanijų yra visur pasaulyje. To tikisi ir pirmosios 3,5 milijono eurų investicijos sulaukusios lazerių bendrovės vadovas. Mūsų kompanijos atėjimą į puslaidininkų rinką, į visą puslaidininkų rinką šitas investmentas, nes Taivanija būtent ir atstovauja didžiausias puslaidininkų visgi kompanijos. Artimiausią mėnesį tikimasi dar 10 milijonų eurų investicijų. Taip pat Taivano politikai atvėrė kelią naujausių puslaidininkų technologijų dalyjimusi su Lietuvos bendrove Teltonika. Taivano politikai pritarė strateginių technologijų perdavimui į Lietuvą. Tai yra didelis pasitikėjimas. Tiesa, ir verslininkai, ir politikai pripažįsta, kad investuojama per lėtai. Norėtųsi ir man didesnių tempų, neslėpsiu, bet tai yra pradžia. Pramonininkai įvardyja priežastį – kultūriniai ir teisiniai skirtumai. Nesitikėjom tokio gana didelio vis tiek kultūros skirtumo tarp Azijos ir Europos. Tai aš manau, čia yra didžiausias kliuvinys. Na ir aišku, iniciatyva, kai tu susiduri pirmą kartą, visgi ten ta tokia biurokratija visgi neegzistuoja. Tačiau nepaisant kliuvinių, Lietuvos eksportas į Taivaną šiemet išaugo trečdaliu. Taipėjus jau įsileidžia lietuviškus kiaušinius, pieną, žuvies produktus. Tikimasi, kad ar šiemet įsileis ir jautina bei paukštieną. Gilėjant ryšiams su Taivanu, kelis mėnesius vėluojant, oficialiai atidaryta ir Lietuvos prekybos atstovybė Taipėjuje. Per 20 metų tai pirmas kartas, kai ES šalis atidaro biurą Taivane. Lietuva pabrėžia, kad tai prekybiniai, o ne diplomatiniai ryšiai. Nors reakcija iš Kinijos neatmetama. Buvau susitikus su Flandrijos premjeru. Tai Belgija sankcijų neplanuoja įvesti, dėl to tai prižiūrime į šitą klausimą. Prieš metus, kai Vilniuje buvo atidaryta taivaniečių atstovybė, Kinija tokį žingsnį pasmerkė ir iki šiol taiko Lietuvai prekybos ribojimus. Realios grėsmės dėl galimo migrantų srauto iš Kaliningrado srities kol kas nėra. 300 km išorinė ES siena saugo šiuolaikinės stebėjimo sistemos ir tvora su koncertina. Tačiau netmetama, kad čia gali būti mėginama sukelti neteisėtos migracijos bangą, kaip padaryta pernai prie sienos su Baltarusija. Lietuvos ir Rusijos federacijos Kaliningrado srities pasienyje ant Vištyčio ežero kranto gyvenantis Algirdas sako žvejoti plaukia vos ne kasdien. Jaučiasi saugus, nors valstybės sieną žymintis plūdurai čia pat. Mum atiteko tokia jokingai mažas penktadalis ežero. Gyvendami čia mes nejaučiam absoliučiai jokios įtampos, jokios baimės, viskas čia kaip buvo, taip ir yra. Rusai netapo agresyvesni, jie taipogi laikosi ten tų atstumo, mes laikomės tvarkos nustatytos pasienį. Vietos gyventojai sako esantys ramus ir dėl nelegalių migrantų. Nei per ubėžių, kas ateina, nei kareiviai, nei kontrabandos, niek čia pas mus įvištytinė. Tai dabar labai jaučia. O dabar tai suva važinėja pasieniečiai 10 per dieną. Čia Lietuvos, Lenkijos ir Rusijos federacijos valstybių sienų sankirta. Lenkijos pusėje pustrečio metro aukščio koncertina su Rusija Kaliningrado srytimi nutiestavos prieš kelias dienas. Taip kol kas turėtų būti apsaugotas nuo galimų nelegalių migrantų 210 km pasienio ruožą su šalimi užpuolusią Ukrainą. Kol kas nėra ir vaizdo stebėjimo sistemų. Kitokia padėtis Lietuvos pusėje, sausumoje ir vandenyse, sako vidaus reikalų ministrė. Su Rusijos federacija mes turime padengę 100% mūsų sieną sienos stebėjimo sistemomis. Tas jau yra padaryta. Antras dalykas, kad pavojingiausiose ruožuose, kur leidžia mums tai fiziškai padaryti, esame pastatę fizinį barjerą, ką jūs matote čia stovinti. Tai yra segmentinė tvora su koncertina ant viršaus. Naudojamos šiuolaikinės technologijos, tai dažniausiai yra radarai arba kameros, kurios suteikia galimybę fiksuoti valstybės sienos pažeidimą ir net fiksuoti veiksmus prie valstybės sienos iš kaimynės valstybės pusės. Per šiuos metus buvo fiksuojami 20 valstybės sienos pažeidimo atvejų, dauguma jų beveik visi yra netyčiniai.
Realios grėsmės dėl nelegalių migrantų iš Kaliningrado srities kol kas nestebima. Kaliningradas 2 metams įvedė atviro dangaus režimą Turkijos, Sirijos ir Baltarusijos oro linijoms. Todėl išlieka tikimybė, kad čia gali būti pakartotas migrantų gabenimo ir stumimo į Lietuvą scenarius, kaip nuo pernai iš Baltarusijos. Vidaus reikalų ministrė kartoja, neteisėtai migracijai išorinės ES sienos uždarytos. Vidaus reikalų ministerija jau yra paruošusi įstatymo pataisas, tai yra sienos apsaugos pataisas, kuriomis įteisinamas įstatymų neįleidimo sprendimas esant ekstremaliai situacijai arba nepaprastai padėčiai. Beveik 300 km valstybės sieną su Rusija saugo apie 800 pasieniečių. Jungtinėse valstijose šiandien paskutinė agitacija prieš rytdienos kongreso rinkimus. Bus renkami visi žemieji atstovų rūmai ir trečdalis aukštųjų senato. Prezidento kadencijos viduryje rengiamus rinkimus prezidento partija pralaimi beveik visada. Bet apklausos rodo, kad šį kartą galios pusiausvyra iš demokratų į respublikonų pusę gali pasikeisti radikaliai. Pasak Amerikos lietuvių, prie radikalėjimo prisideda ir manipuliacijos apygardų ribomis. Iš Virginijos reporteris Augustinas Šemelis. Virginija turi 11 kongreso rinkimų apygardų. Vienoje jų jau kelis dešimtmečius balsuoja Amerikos lietuvis Viktoras Nakas. Čia vos keliose apygardose nugalėtojas nebūna iš anksto nuspėjamas. Šioje dominuoja vienos partijos rinkėjai. Čia yra demokratų tvirtovė ir demokratas laimės taškas. Todėl jo balsas, sako, daug nulemti negali, bet balsuoja visada. Aš jaučiu pilietinę pareigą, bet aš esu nepriklausomas balsuotojas. Šalyje kaistant neapykantai ir įtarumui tarp abiejų partijų rinkėjų, jis balsuoja kitaip. Aš nemėgstu nei vienos iš tų dviejų partijų. Jos abi dvi man yra per daug radikalios. Aš esu centristas. Radikalėjimą, pasak jo, lemia ir apygardų žemėlapis. Vis daugiau tokių apygardų kaip Pašnekovo, kur nugalėtojas iš anksto aiškus. Iš viso šalyje yra 435 apygardos. Kiekvienoje išrenkamas vienas kongresmenas į atstovų rūmus. Bet apygardų ribos – vietos politikų užgaida. Valstija valdanti partija jas perbraižo, pasirinkdama savo palankę teritorijos formą. Kuri įgalintų partijai, kuri vadovauja Seimui, kuo daugiau savo rinkėjų sukišti į tas atskiras rinkiminės apygardas. Vis mažiau konkurencingų apygardų pasekmė – radikalesni kandidatai, kuriems nerūpi įtikinti oponentų rinkėjų. Jeigu yra rinkiminė apygarda taip apibrėžta, kad būtų maždaug pusė rinkėjų demokratai, pusė rinkėjų respublikonai, tai tada kiekvienai partijai reikia iškelti kandidatus, kurie yra palyginus nuosaikus. Nuosaikumas retenybė. Politinė retorika Jungtinėse valstijose per daug įkaito. Iš respublikonų kandidatų tik trečdalis aiškiai pripažino praėjusių rinkimų rezultatus. Daugiau nei 300 respublikonų kandidatų valstijų ir federaliniuose rinkimuose neigė rinkimų rezultatus. Sako, kad aš nelaimėjau. Abiejų partijų rinkėjai sutinka, kad demokratija pavojuje, bet pavojų mato priešingoje pusėje. Ir pagrindinis paradoksas – demokratijos išsaugojimas nėra tarp didžiausių rinkėjų prioritetų. Apklausos rodo gerokai didesnį rūpestį infliaciją arba nusikalstamumu. Ir jeigu vidurio kadencijos rinkimai turi vieną konstantą, ji ši – prezidento partija dažniausiai pralaimi. Tiek istorija, tiek rinkėjų nepasitenkinimas ekonomika sufleruoja, kad prezidento partija praras daugumą atstovų rūmuose. Tačiau senato likimas atviras. O buvęs prezidentas rinkimus išnaudoja ruoštis kitiems. Oi, pažiūrėkite, kiek žmonių. Jie turbūt galvoja, kad paskelbsiu savo kandidatūrą prezidento rinkimuose. Viktoras Nakas sutinka, nors pavojus demokratijai yra, dabartinio prezidento retorika jo neįtikina. Aš nepernešu tų ekstremistų, vadinamų MAGA, Make America Great ekstremistų. Bet kai Bidenas pasakė kalbą, kad demokratija yra grėsmė, jis davė kaip vieną pavyzdį. Žmonės, kurie yra prieš abortus, jie yra MAGA ekstremistai. Nu tai, reiškia, jis mane vadina ekstremistų. Nakas jau balsavo iš anksto už mažos trečiosios partijos kandidatą.
Vyriausybėje apdovanoti pasaulio tautų teisuoliai, 4 šeimos per holokaustą gelbėjusios žydus. Pasaulio teisuolio vardą suteikia komisija veikianti prie holokaustą tiriančio Yad Vashem instituto Izraelyje. Lietuvoje holokaustas prasidėjo nacistiniai Vokietijai užpuolus Sovietų sąjungą. Iš 200 tūkstančių Lietuvos žydų neišgyveno niekas dešimtas. Tie nedaugelis, kurie rizikuodami savo gyvybę, nesiekdami savo jokios naudos gelbėjo žydus, pripažįstami pasaulio tautų teisuoliais. Šiemet šis vardas suteiktas 4 lietuvių šeimoms, kurių ne vienos nebėra tarp gyvųjų. Apdovanojimus priėmė artimieji. Kazimiero ir Marcijono Rūzgių šeima su 3 vaikais savo namuose palėpėje Šilalės rajone pusę metų slėpė motiną su vaiku, kol sovietai išstūmė vokiečius. Dieve, kaip nebijuosi. Juk buvo aiškiai pasakyta, ras visus iškart šaudo. Visus. Vokiečių buvo pasakyta jau. Labai bijojom, kad kaimynai nesužinotų. Buvo problema ir man. 9 nebuvo. Kad karts nepasitarčiau kam, vaikam. O šis vyras, tuomet dar visai mažytis vaikas iš Kauno Vilijampolės geto, buvo išneštas bulvių maiše ir pateko į 3 vaikus auginusių Marijonos ir Juozapo Bagurskų šeimą, kurie, kaip jis pasakojo, kiekvieną vakarą užsidegė žvakės suklaupę melsdavosi. Jie buvo abi nebaigusią gimnazijos ir jinai pasakė tokius žodžius prieš tai, kaip mes išėjo, kad Hitleris ir Stalinas tas pats. Jį paliko, susitarė, mano mama, tai sako, man buvo labai smagu, todėl, kad sako, jinai, aš sako, jauniausia šeimoje buvau, ir sako, jis man kaip žaisliukas, ta prasme, paliko. Ir sako, jam uždėjo, nu, tai nepastovi, bet reiškia, buvo uždėta su ausinėm kepurė ir vadino albino. Pasaulio tautų teisuoliais taip pat pripažinti Aksentijus ir Matriona Burlakovai bei jų dukra Zinaida, kurių apdovanojimą atsiėmė proanukis, sakęs, kad šeimos istoriją sužinojęs tik iš knygučių, bei Jonas ir Ona Žminklevičiai. Yad Vashem vadovas sako, kad Lietuvai būtina neatidėliojant įsteigti holokausto muziejų. Jis teigia pasiūlęs premjerei pagalbą, ieškant krypties ir medžiagos. Kitais metais minėsite Vilniaus geto sunaikinimo 80-metį. Būtų puikiai proga atidaryti tokį muziejų, kuris šviestų apie šią baisę Lietuvoje ir pasaulyje vykusią tragediją. Profesorius Vytautas Landsbergis priminė, kad viskas tam, kad daugiau niekada taip neatsitiktų. Tai vyksta iš šiandien. Kai mes girdime žodžius, neapykantos žodžius, kad kariausime ir naikinsim juos iki paskutinio ukrainiečio, aš visiškai sutinku. Lietuvos žydų bendruomenės pirmininkė Faina Kuklianski renginį sakė sutinkantį su kalbėjusiais prieš ją. Yad Vashem holokausto memorialo vadovas Danis Dajanas šį vakarą ir dienos temos svečias įkalbins Rita Miliūtė. Siekdama padėti išvengti po gimdyminės depresijos, sveikatos apsaugos ministerija inicijuoja bandomąjį projektą. 12 savivaldybių kūdikio besilaukiančios ar jauginančios atrinktos šeimos lankomos specialistų iki kol vaikui sueis 2. Kitų po gimdyminės depresijos prevencijos iniciatyvų autoriai sako, nors toks projektas gali būti atspirties taškų problemai spręsti, to mažai. Nors pirmasis vaikelis buvo labai lauktas, po gimdymo viskas atrodė gerai, kaunietė Sandra netrukus ėmė jausti stresą. Prasidėjusias bemiegės naktis sekė didelis įsekimas. Sutrikus kalbai, moteris netrukus pati pastebėjo, kad tapo kitokia. Iš pradžių nuvykau pas psichologę, jinai man nustatė pogimdyvinę depresiją. Ir tuomet kiekvieną dieną vis blogėti, iš depresijos išsivystė į ūmę psichozę. Moteris sako, jai ėmė vaidentis, kad vaikas gali būti pagrobtas, girdėjo balsus, bijojo išeiti į gatvę ir jautė didelį nerimą. Artimieji netrukus suprato situacijos rimtumą. Moteris paguldyta į psichiatrijos ligoninę. Tam buvo gydoma, tačiau šiandien jaučiasi pasveikusi. Ypač po gimdymo turėtų atvykti į namus, kaip ir yra daugelyje užsienio šalių, atvykti į namus specialistas, galbūt psichologas, seselė ir tiesiog stebėti.
Šitaip kai kurios besilaukiančios ar susilaukusios kūdikio šeimos jau imtos stebėti. Prieš daugiau nei pusmetį 12 Lietuvos savivaldybių pradėtas bandomasis projektas. 13 šeimų lankymo specialisčių, mokymus baigusios bendrosios praktikos slaugytojos, akušerės arba išplėstinės praktikos slaugytojos lanko per 300 šeimų. Projekto prioritetas skirtas mamoms iki 20 arba virš 40 metų, gyvenančioms socialinės rizikos aplinkoje ar turinčioms rizikos veiksnių, besilaukiančioms pirmojo vaikelio ar išreiškus noro tokią pagalbą gauti. Kiekvieno vizito metu yra specialios užduotys ir stebima dinamika tiek tos saugios aplinkos, tiek moters tos psichoemocinės sveikatos būklė, tiek gerovė, tiek ryšys su vaiku. Projekte dalyvaujančioms šeimoms numatyti 64 vizitai, iki kol vaikeliui sukaks 2 metai. Per juos aptariamos ne tik mamos ir vaiko sveikatos, namų, ryšio su kūdikiu, šeima ir draugais temos, pildomi specialūs klausimynai, tačiau dėmesys skiriamas ir psichologiniai šeimos būsenai. Vertinama pogimdyminės depresijos rizika. Šeimų lankymo specialistas naudojasi Edinburgo pogimdyminės depresijos skale, pagal kurią vertina pagimdžiusios moters emocinę sveikatą ir atitinkamai reaguoja. Nors programa taikoma ir Jungtinėse Amerikos valstijose, Didžiojoje Britanijoje, Olandijoje, Australijoje, pasak sveikatos apsaugos ministerijos, Lietuvoje tai vis dar naujovė. Ateityje planuojama apmokyti daugiau specialistų ir šeimos lankymo paslaugą padaryti prieinama visose savivaldybėse. Dar vienos iniciatyvos Mama mums rūpi autorė sako, kad minėtas bandomasis projektas Lietuvoje vienas pirmųjų žingsnių padedantis spręsti pogimdyminės depresijos klausimą, tačiau tikrai nėra pakankamas. Pasak autorės, svarbu kelti medikų kvalifikaciją pogimdyminės depresijos srityje. Ir mamos, ir patys specialistai sveikatos kalba iš esmės tą patį, kad jie nežino, ką daryti, jie nežino, kaip klausti, ar kaip atsakyti, ar turi tam laiko, ar turi tam teisę. Mes turim, kurie stengiasi sukurti tą tinklą psichologų, nurodyti, kur kreiptis ar ne, ir toliau siųsti moterį, bet tai yra kol kas dėja tik iniciatyvos, o turėtų būti sistemos dalis. Spalio pabaigoje pradėtas dar vienas projektas – Auganti šeima. Jo autoriai sukūrė tėvystės gidą, kuriame kūdikio susilaukusias šeimos pagal jo amžių yra specialistų paruošta edukacinė informacija. Šeimos turės ir įvairų palaikymą iš specialistų. Kas kelias savaitės organizuojam tokius virtualius skambučius, kurių metu vėlgi mamos gali susiburti, pasikalbėti, išsipasakoti. Anot iniciatyvos sumanytojos, tėvystės gidas visoms šeimoms bus prieinamas virtualiai, taip pat bus platinami lankstinukai su nuoroda į edukacinę platformą, kuriuos pirmieji dalys Vilniaus gimdymo namai, vėliau tikimasi įtraukti daugiau įstaigų. Nuo sausio ugdymo įstaigų valgyklos bus vertinamos, kaip ir viešojo maitinimo įstaigos. Ant jų durų pasirodys lipdukai su puodeliais. Mokyklų vadovai tokį reitingavimą vertina skirtingai. Maisto ir veterinarijos tarnybos specialistai sako, kad skundų dėl vaikų maitinimo sulaukiantys daug, todėl kontrolę esą reikia stiprinti. Tokius lipdukus beveik dešimtmetį galima matyti ant kavinių ir restoranų durų. Maisto ir veterinarijos tarnybos inspektoriai juos skiria įvertinę, kaip laikomasi higienos ir technologinių reikalavimų. Kuo daugiau puodelių, tuo geriau. Netrukus lipdukai atsiras ir ant mokyklų valgyklų durų. Tėvam labai svarbu, koks bus meniu, kiek bus sveiko maisto, kiek vaikai galės rinktis, iš kiek patiekalų ir žinoma kaina. Keliose ugdymo įstaigose maitinimo organizuojančios bendrovės vadovė sako, inspektorių vertinimas negazdina. Mes dar ir diskutavom iš tarnybos, kai buvo svečių, kad vertintų ne tik tai aplinkas, gamybinių patalpų, salės, bet būtų vertinamas ir skonis. Tas reitingavimas nuo 1 iki 5 balų puodeliais, manom, kad iš tikrųjų atskleis nematomą valgyklos pusę ir lankytojams suteiks informacijos daugiau, negu kad jis mato tik valgymo salėje. Tuo metu tokiai iniciatyvai nepritarinti Žiežmarių gimnazijos direktorė mato vieną privalumą. Esą galbūt gautas mažiausias vertinimas paskubintų savivaldybės atnaujinti ugdymo įstaigų valgyklas. Tai galėtų būti gyvendinta tikriausiai tada, kai iš tikrųjų visų mokyklų valgyklos būtų pagal tam tikrą standartą vienodai aprūpintos įrangą. Kai visos mokyklų valgyklos teiktų vienodą maitinimą, tai yra ne vienur savivaldybė dabar yra, kitur privačios įmonės. Maisto ir veterinarijos tarnybos atstovai sako, naujausia įranga nebūtinai garantuos 5 puodelius. Jeigu ta ugdymo įstaiga turi
kaip sakyti, seną virtuvę. Bet ta sena virtuvė tai yra, kad sienos sutvarkytos, įrenginiai yra tvarkingi, prižiūrimi. Tai tom pagaminto maisto kokybė tikrai nėra prastesnė negu naujos valgyklos. Ugdymo įstaigų valgyklose inspektoriai vertins ir produktų kokybę, jų laikymą, maisto paruošimą, taip pat ar maitinimas organizuojamas pagal valgiaraščius ir ar nėra draudžiamų produktų. Planuojama, kad ugdymo įstaigų valgyklos puodeliais bus vertinamos nuo sausio. Toliau eteryje dienos tema, po kurios dar matysite. Prasideda 10-asis tarptautinis Mikalojaus Konstantino Čiurlionio muzikos festivalis. Panevėžyje susirinko Lietuvos krepšinio rinktinė, jos laukia pasaulio čempionato atrankos rungtynės. Sveiki, dienos temoje Holokausto memorialo Yad Vashem vadovas Deni Dajanas atvykęs į Lietuvą įteikti apdovanojimų pasaulio teisuolių atminimo ženklų žydų gelbėtojų palikuonėms. Sveiki. Atvykote pagerbti Lietuvos piliečių gelbėjusių žydus per antrąjį pasaulinį karą. Kiek paprastai užima laiko, kol Yad Vashem gali patvirtinti šį statusą žydus gelbėjusiems žmonėms? Yra labai skirtingų atvejų. Manau, kad nėra vienos kažkokios įprastinės situacijos, kai kuriais atvejais įrodymai labai aiškus ir procesai trunka trumpai, gali užtrukti keletą savaičių ar keletą mėnesių, bet yra atvejų, kai reikia keleto metų. Labai svarbu suprasti, mes labai rimtai žiūrime į šį procesą, į pasaulio tautų teisuolius. Egzistuoja komitetas, kuriam vadovauja teisėjas Izraelio aukščiausiojo teismo išėjęs į pensiją, ir tai yra teisinis procesas. Aš, kaip Yad Vashem pirmininkas, neturiu jokios įtakos rezultatui. Tai yra profesionalus teisinis komitetas, kuris priima sprendimą. Na ir, kaip žinote, teisingumas kartais užtrunka net keletą metų. Kodėl yra svarbu, kad tas teisingumas įvyktų net ir po daugelio metų? Nes mes kalbame apie laikotarpį, kai žiaurumas, žmogžudystės, tokie veiksmai buvo labai paplitę. Ir buvo labai daug žmonių, kurie nekreipė dėmesio. Daugelyje šalių, kurias okupavo nacių Vokietija, įskaitant ir Lietuvą, buvo daug kolaborantų su naciais. Daug žmonių tiesiog negalvoja apie žydus. Kai tai nutinka tokiame kontekste, kai yra žmonių, kurie turi didžiulės narsos padėti žydams patys, statydami savo gyvybės į pavojų be jokio atlyginimo. Mes, kaip žydai, esame įpareigoti. Ir Yad Vashemas atstovauja žydų tautą, aukas ir išgyvenusius. Ir mes imsime visų priemonių, kad pripažintume ir apdovanotume šios žmonės. Žinome, nesugebėsime visų atrasti pasaulio tautų teisuolių. Daugybė žmonių yra nežinomi. Gal juos net nužudė naciai dėl jų veiksmų. Ir mes apie tai nesužinosime. Tačiau turime įpareigojimą tai padaryti. Viena iš Yad Vashemo veiklos ryčių arba tikslų yra niekada daugiau, kad holokaustas nebepasikartotų. Ar galima sakyti, kad dabar pasaulyje jau nebėra aplinkybių ir politikos veikėjų, kurie lemtų tokio arba panašaus masto nusikaltimus žmoniškumui? Visų pirma, noriu aiškiai pasakyti, aš atvykau į Lietuvą, kad dalyvaučiau su ministrė pirmininkė ceremonijoje, kur pagerbsime pasaulio tautų teisuolius, tačiau tai nėra mano vienintelis tikslas Lietuvoje. Manau, kad su jūsų klausimu labai susijęs faktas, kad Lietuva yra kryžkelėje šiuo metu, turi priimti sprendimą. Panašiai kaip Austrijoje, nes tai lankiausi Austrijoje, susitikau su kancleriu, su premjeru, ir Austrijoje jie labai pasistumėjo į priekį, pripažindami savo praeitį.
jie anksčiau save klaidingai laikydavo pirmomis Hitlerio klaidomis, o dabar pripažįsta, kad ir jie prisidėjo prie nusikaltimų. Yra šalių, kurios dėja neturi tokios drąsos pažvelgti į savo praeitį ir suprasti, kad jų šalyse buvo kolaboravusių su nacijais. Manau, kad Lietuva šiuo metu kryžkelyje, kai turi priimti sprendimą, ar žiūrės į savo praeitį atviromis akimis nuo širdžiai, ne tik dėl žydų, bet ir dėl Lietuvos visuomenės, ar pastums po stalu kažkokius nelaimingos ar tragiškus praeities įvykius. Aš čia atvykau ir atsiųsti ir šią žinutę. Manau, kad svarbu tai Lietuvai. Tam tikra prasme, suprantama, kad gali būti antisemitas, gali prisidėti prie žydų žudinių, bet šiaip gali būti geras žmogus. Ne, tai nesąmonė. Žmogžudystės, antisemitizmas tave savaime padaro blogu žmogumi. Taškas. Nėra abejonių, bet ar jūs manote, kad ta Lietuvos žmonių dalis, kokia egzistuoja, kuri neigia holokaustą ir lietuvių dalyvavimą holokauste, yra reikšminga Lietuvos visuomenės dalis? Aš Izraelyje esu susitikę su keletu Lietuvos pareigūnų ir buvo labai aiškiai pasmirti tokie dalykai prisimta atsakomybė. Tačiau kalbame ne tik apie vyriausybę. Vyriausybės politika turėtų atliepti ir visuomenį. Taip pat esmė yra švietimas. Vienas iš mano vizito tikslų yra raginti Lietuvos vyriausybės įsipareigojimus Malmės konferencijoje prieš vienerius metus atidaryti Holokausto muziejų Vilniuje, atidaryti švietimo centrą apie žydų gyvenimą Lietuvoje, nes daugybė šimtmečių žydų visuomenė klestėjo Lietuvoje. Susitarti su švietimo ministerija, sustiprinti švietimą apie holokaustą vidurinėse mokyklose. Tai yra labai svarbus dalykai nepriklausomos ir Lietuvos ateičiai. Edukacijai galėtų padėti ir Jad Vašemo ekspozicijų informacijos vertimas ir pristatymas lietuvių kalba. Ar galėtų tai atsitikti, jeigu Lietuvoje būtų pakankamai valios tam, ar Jad Vašem turėtų valios priimti tokį vertimą? Žinoma, ką tik Jad Vašeme pristatėme vertimą į ukrainiečių kalbą, tai nebuvo tik lingvistinis sprendimas. Tam tikra prasme, tai buvo paramos ukrainiečiams sprendimas. Taigi, žinoma, tai buvo aukšto prioriteto klausimas. Sulaukėme paramos iš Ukrainos pirmosios ponios, prezidento Zelenskio žmonos ir tikimės, kad kada nors jie atvyks ir oficialiai tada pristatys vertimą į ukrainiečių kalbą. Tačiau lietuvių kalba irgi mūsų sąraše. Aba Kovneris, žinomas žydų kovotojas prieš nacizmą, liudytojas Aichmano teisme, yra sakęs, kaip nutiko, kad mano motinos verksmas, be sustojimų sklidęs per visą pasaulį, niekur nebuvo išgirstas. Kovnerio mama buvo nužudyta netoli Vilniaus 1941 metais. Kaip jūs manote, ar šiandien Ukrainos motinų skausmas ir ašaros ir verksmas yra girdimi taip, kaip turėtų būti girdimi visame pasaulyje, įskaitant Izraelį? Tikiuosi, kad taip. Galiu pasakyti, kad aš vyriausybės neatstovauju, aš atstovauju Jad Vašem muziejui. Taip pat žydų tautai išgyvenusiems holokaustą, bet Izraelio vyriausybė ir valstybė remia ukrainiečius. Jad Vašem
priglaudė ukrainiečiams, pasaulio tautų teisuolių palikuonėms, suteikėmėms švietimą, maisto, pastogę ir mes aiškiai pasmerkėme, aš asmeniškai pasmerkiau Rusijos federacijos invaziją į Ukrainą ir rodėme visapusišką paramą ukrainiečių tautai jos kovoje prieš Rusijos agresiją. Tačiau turiu taip pat pridurti, kad kartais egzistuoja istorinių klaidų. Mes, pavyzdžiui, pasmerkėme prezidento Putino pareiškimą apie Ukrainos denacifikaciją. Tai yra visiškai klaidingas pareiškimas, klaidingas vertinimas. Tiesiog naciai buvo pasibaisėtinas Europos režimas, tad visiškai pasmerkėme šiuos žodžius. Mes aiškiai remiame Ukrainą. Tačiau turiu pripažinti, kad nors Ukrainoje vykdomi karo nusikaltimai, ne kiekvienas karo nusikaltimas yra holokaustas. Reikėtų aiškiai tai pasakyti. Holokaustas buvo precedento neturėjęs ir vis dar lygių neturintis įvykis žmonių istorijoje ir tikiuosi, kad ir jis liks lygių neturintis, nes tikiuosi, kad taip niekada nenutiks jokiai tautai. Kalbant apie personalinius veiksmus, Izraelio holokausto muziejus yra toks priklausomas nuo Rusijos oligarcho, kad prašo apsaugoti jį nuo sankcijų. Čia yra Washington Post citata. Po to, kai Jungtinių valstijų ambasadorius Izraelyje gavo laišką su prašymu netaikyti sankcijų Yad Vashem remėjui Romanui Abramovičiui, ir jūs irgi buvote tarptų, kurie pasirašė tą laišką. Vėliau Yad Vashemas sustabdė strateginį bendradarbiavimą su juo. Ar tas laiškas buvo klaida jūsų manimu? Visų pirma, noriu aiškiai pasakyti, Yad Vashemas ne tik nepriklauso nuo rusų oligarchų ar pono Abramovičiaus pinigų, mes iš Abramovičiaus negavom ne cento, jis ne centu nėra prisidėjęs prie mūsų muziejaus. Šis laiškas tikriausiai buvo klaida, taip, bet turiu pasakyti labai aiškiai. Neturim jokių žinių, kad Romanas Abramovičius kažkaip pasisakė už Rusijos federacijos pozicijos stiprinimą prieš Ukrainą. Aš suprantu, kad Jungtinės valstijos neįvedė sankcijų Abramovičiui iki pačios dienos. Tai buvo prezidento Zelenskio prašymu. Tai šiek tiek padeda suprasti kontekstą, tačiau mes negavome ne cento iš žmonių, kurie sankcionuoti Europos, Kanados, Jungtinių valstijų, Didžiosios Britanijos. Negavome ne cento iš jų ir negausim ne cento iš žmonių, kurie susiję su tiesiogiai ar netiesiogiai susiję su Rusijos invazija į Ukrainą. Ačiū, ponia Dani Dajan. Dėkui tiem, kas žiūrėjot. Toliau Panorama. Iki. Egipto kurorte Šarma Šeiche keli šimtai pasaulio lyderių ir pareigūnų derasi, kokiomis priemonėmis mažinti šiltnamio dujų emisijas ir kaip nepasiturinčioms pietų pusrutulio valstybėms kompensuoti klimato kataklizmų padarytą žalą. Jungtinių tautų vadovas sako, kad žmonė dėl klimato krizės privalo bendradarbiauti, nes priešingų atveju rizikuoja susinaikinti. Mokslininkų piešiami ateities scenarijai kas kart vis tamsesni. Juk vis dėlto prieš 7 metus Paryžiuje pasiektas sutarimas neleisti vidutiniai oro temperatūrai aukti daugiau nei 1,5 laipsnio lyginant su priešindustriniais laikais, teigiama, jau ko nežlugęs. Ši Jungtinių tautų klimato konferencija yra priminimas, kad atsakas mūsų rankose ir kad laikrodis tiksi. Kovojame dėl savo gyvybių ir šią kovą pralaimime. Prieš metus Glazge susitarta dėl įsipareigojimų. O šį kart Egipto kurorte Šarma Šeiche šimtai atstovų daugiausiai derėsis dėl finansų. Konferencijos vieta simbolinė. Vadinamiesiems globaliems pietums klimato padariniai, kylantis jūros lygis, potviniai, sausros, kelia didžiausią grėsmę, nors daugiausiai šiltnamio dujų į atmosferą išmeta vadinamoji globali šiaurė.
Besivystančioms šalims, ypač mūsų Afrikos žemynė, svarbu pajusti, kad į jų prioritetus atsižvelgiama. Susitikimo darbotvarkėje pirmą kartą atsidūrė klausimas dėl kompensacijų mechanizmo, pagal kurį turtingos šalys atlygintų gamtos kataklizmų žalą nepasiturinčioms. Jau nekalbant apie pagalbą pereinant prie atsinaujinančios energetikos, dėl ko sutarta jau anksčiau. Šio punkto įtraukimas į darbotvarkę atspindi solidarumą su kenčiančiaisiais nuo klimato nelaimių. Šalių lyderiams sėdant tiek daugia šalių, tiek dvišalių susitikimų, imtis veiksmų reikalauja klimato aktyvistai. Tačiau palyginus su praėjusiu metu konferencija, Glazge, Šarma Šeiche jų gerokai mažiau, daugeliui baiminantis, kad atsidurs autoritarinio Egipto režimo kritikuojamo dėl žmogaus teisių pažeidimų nemalonėje. Pirmosios ir trečiosios didžiausių teršėjų Kinijos ir Indijos lyderiai susitikime nedalyvaus ir vietoj savęs atsiuntė žemesnio rango pareigūnus. Jungtinių valstijų vadovas Joe Bidenas atvykti planuoja pasibaigus vidurio kadencijos rinkimams. Panemunės pilyje veikia tekstilės menininkės Indrės Biekšaitės Vilčinskienės paroda, kurioje ji eksponuoja 16-17 amžiuje ypač klestėjusio audimo būdo kūrinius tapiserijas. Panemunės pilyje tekstilės menininkės Indrės Biekšaitės Vilčinskienės darbai, kuriuose ji jungia tradicinę tekstilę ir fotografijas. Paroda pavadinta One Click One Year, taip menininkė sako nurodanti, kad vienus praktelėjimų jį padaro nuotrauką, o jos pagrindu kuria tekstilės darbą, kuriam sukurti prireikia metų. Taigi vienas darbas vieni metai. Parodoje eksponuojami darbai sukurti nuo 2016-ųjų. Būtent tada jį pradėjo kurti didžio formačių tapiserijų kolekciją. Tos greitos nuotraukos dabar yra visur ir mes jau turim milijonus. Ta viena greita nuotrauka, padaryta per daug nieko negalvojant, bet kur gali tapti metų darbu po to, kai tu atsisėdi ir aš dažniausiai audžiu vieną darbą per metus, nes ilgiau, nepriklausomai nuo formato, stengiuosi tilpti metus, aišku, būna įvairiai. Tiesiog ilgiau sėdim prie vieno darbo, tiesiog jau atsibosta, moraliai tu nori toliau eiti. Menininkė sako dažnai išgirstantį klausimą, kiek laiko reikia tokiam dideliam darbui sukurti. Sako, jei dirbtų kasdien, prireiktų 4 mėnesių, tačiau audžia ne kiekvieną dieną, taigi vienas darbas vieni metai. Pirštais prispaudžiu, bet dėl audinio tvirtumo reikia primušti. Menininkė pasakoja, kad pasirinkusi fotografiją, pagal kurią bus kuriamas naujas darbas, atsispausdina jį tokio dydžio, koks bus norimas tekstilės kūrinys. Pasikabina jį už metmenų sistemos ir pradeda austi. Atsisėdus nuo žemės pradeda austi, nes man tenka žiūrėti projektą, kurį aš matau pro metmenų sistemas. Ir man svarbu matyti tiesiai prieš save, taip kad darbo pradžia yra gan sunki, nes pastoviai aš turiu būti pasilenkusi, matyti viską tiesiai prieš save. Vėliau, kylant darbą, kyla sėdėjimo taškas. Ir, net nežinau, jeigu tai palyginti, tai audėjas tikriausiai tokių gobelionų galėtų būti žmogus printeris, nežinau, tiesiog. Dabar menininkė kuria naują darbą, kurį tikisi pabaigti iki kovo mėnesio ir eksponuoti naujoje parodoje. Mintis galbūt yra sukurti parodą, eksponuoti 2 objektus, tai yra šitą šiuolaikinį gobeleną ir gauti 14-16 amžiaus gobeleną klasikinį ir tuomet to pačiu pateikti medžiagą, kaip vyksta pats procesas ir na, eksponuoti tokius 2 visiškai skirtingų laikotarpių, bet tarsi kažkuo tai susisiejančius gobelenas. Kol bus baigtas naujas Indrės Biekšaitės Vilčinskienės kūrinys, ankstesnius jos darbus galima apžiūrėti Panemunės pilyje. Rytoj prasideda 10-asis tarptautinis Čiurlionio muzikos festivalis. Iki lapkričio pabaigos festivalis pakvies klausytojus į 10 koncertų. Tai, ką dabar girdite, Mikalojaus Konstantino Čiurlionio sukurtos pjesės Lokio riaumojimas ištrauka. Būtent šiuo kūriniu rytoj prasidės 10-asis tarptautinis šio kompozitoriaus ir dailininko muzikos festivalis, kurio pirmuoju akordu taps koncertas Ateities vardai. Klausytojai galės išgirsti klasikinius kūrinius, kuriuos atliks muzikantai, dar besimokantis, ar ką tik užvėrė nacionalinės Čiurlionio menų mokyklos duris. Klasika, kurią grodamas bei klausydamas, gali patirti daug gilių jausmų.
puikia galimybė pasirodyti puikiam kontekste. Šiame festivalyje atvažiuoja žinomos legendos ir pasirodyti šiame kontekste yra didelė garbė. 12 metų, kiek aš Čiurlionio menų mokykloje prasimokinau, mes ir nešim tą Čiurlionio vardą. Visą laiką tai buvo mums priminama. Ir tikrai labai gera, vat, tai paskutiniais metais šitą mokyklą atstovaujant ir vat, šitam koncerte pasirodyti. Festivalio programoje ne tik jaunieji talentai, bet ir pasaulinio garso atlikėjai iš Australijos, Ispanijos, Italijos, Amerikos, Kubos, Latvijos, Vokietijos. Tarp jų ketvirtadienį filharmonijoje koncertuosintis pianistas Roža Muraro, o festivalį baigs Vilniuje jau koncertavęs Kevinas Keneris. Turime specialių projektų, tai su Niko ir su Petru Višniausku turėsim tokią Gedimino Gelgoto sukurtą koncertinę programą, tas kelias kaip sapnas. Ir choras pro muziką dalyvaus, taigi toksai čiulioniškas, taip pat yra čiulioniškiais motyvais, pagrįsta koncertinė programa. 10-ajame jubilėjinėme tarptautinėme Mikalojaus Konstantino Čiurlionio muzikos festivalyje 10 koncertų, o juos išgirsti galima iki lapkričio 23-osios. Namą Vilniuje, Užupyje, kuriame gyveno tapytojas, poetas ir prozininkas Leonardas Gutauskas, papuošė atminimo ženklas. Pagal menininko kurtą piešinį trys lašišos, jo sūnus, skulptorius Tadas Gutauskas, sukūrė pastato puošybos elementą – Vilnio žvejai. Plieno ženklas atidengtas praėjus metams po Leonardo Gutausko mirties ir skirtas 84-osioms jo gimimo metinėms paminėti. Panoramą tęsia Dovilė Šeduikytė su sporto naujienomis, o portale LRT.lt apie tai, kokia mokslininkų akimis bus mokykla 2050-aisiais. Gero vakaro. Labas vakaras. Šiandien Panevėžyje susirinko Lietuvos krepšinio rinktinė. Jos pasaulio čempionato atrankoje laukia akistatos su Prancūzija.